Sveiki. Sveiki. Prezidentas Gitanas Nausėda atsisakė skirti premjero teikti kandidatą Luką Savicką į ministrus. Kaip Jūs manote, ar ir kandidatas buvo blogas, ar tai yra vien tik tai galio žaidimai ir raumenų demonstravimas valdančiai daugumai? Aš manau, kad tai yra vien tik arba absoliučiai pirmiausiai. Tai yra galio žaidimai, raumenų demonstravimas valdančiai daugumai, tiksliau toks kerštavimas. Galbūt ne čia šitoje vietoje būtų galima pasakyti smulkus kerštavimas, atrodantis gerokai vaikiškai iš šono. Bet tai būtent tai yra šitie dalykai, viešųjų ryšių dalykai ir galio žaidimai. Kaip Jūs manot, prezidentui nederėjo taip elgtis, nereikėjo nusileisti kito galio žaidimo ir kerštavimo? Ar jis neturėjo kitos išeities? Jeigu mes žiūrėsime grinai iš tos viešųjų ryšių perspektyvos, nes prezidentas, čia yra Narkevičiaus istorijos, Gitas Anas, visi puikiai tai suprantame, tai ta Narkevičiaus istorija visa prasidėjo būtent nuo to, kad prezidentas save tam tikrą prasme įsivarė į kampą, užimdamas tokią, iššokdamas premjerui už akių ir užimdamas tokią visiškai kategorišką poziciją. Tai galima sakyti, kad prezidentas savo nepaliko kitos išeities, tik tai suktis toje, taip sakant, viešųjų ryšių ir galio žaidimų logikos terpėje. Tai šia prasme galbūt galima ir sakyti, kad prezidentas dabar neturėjo kitos išeities, tik nepatvirtinti premjero teikto ministro, tos vienintelės kandidatūros, reiškia, premjero pateiktos, nors tarsi prezidentas prašė ir kelių kandidatūrų, bet mano nuomonė, jeigu jis jau buvo tikrai taip pasiryžęs jos nepatvirtinti, priėmė sprendimą, tai reikėjo elgtis šiek tiek solidžiau, prezidentiškiau, greičiau suformuoti savo apsprendimą ir suformuoti šiek tiek, na, galbūt solidžiau ir konkrečiau, negu tai padaryta dabar. Na, visos tos kalbos apie per mažai laiko iki rinkimų, kad čia vis dėlto tas kandidatas, nors ir prisiekinėjo visais šventaisiais, kad jis nedalyvaus rinkimuose, bet vis tiek tarsi kažkaip dalyvaus prezidento nuomonėje. Na, o pažiūrėkime, mes galim dabar gyventi. Ne visai solidžiai, žodžiu. Ne visai solidžiai, mes galim likti be ekonomikos ir inovacijų ministro iki rinkimų iš esmės. Toliau, Seimo valdančioje dauguma kerštaus, atsakysi tai neskirdama tų visų kandidatų, kuriuos jai teiks prezidentas. Tai yra valstybės saugumo departamento vadovo, valstybės kontrolės, atrodo, teiks Seimui šį pavasarį ar vasarą. Kas ten dar ambasadoriai, ką darys valdančioji dauguma? Dauguma visada turi galimybę pasielgti labiau prezidentiškai negu prezidentas ir, sakysim, patvirtinti kokius nors prezidento teikimus ar pasakyti, kad mes nenorime konflikto su prezidentu, mes nenorime tokio, taip sakant, įsivelti tokias muštynės, sakysi, akidantis uždanti aukščiausią. Tikite, kad pademonstruos valstybinį mąstymą? Nežinau, ne visai. Aš tiesiog sakau, kad turi galimybę, kaip ir prezidentas šitoje Luko Savicko istorijoje turėjo galimybę jį ir paskirti, pasakydamas, kad na, jisai tikrai nenori įsivelti, nenori, kad jo veiksmai būtų traktuojami kaip smulkus kerštavimas ir gali žaidimai. Tiek to, aš tiesiog manau, prognozuoju, kad vis dėlto tai, ką suponuoju jūsų klausimas, kad jūs teisus, čia tiesiog tęsis frontas. Plėsis, atsidarys nauji frontai, jie jau dabar yra atsidarę faktiškai. Užkulisiuose tarp prezidentūros ir vyriausybės vyksta jau dabar stumdymasis dėl kiekvienos iš pasirinktų kandidatūrų į vairius ten svarbius postus. Juk pats, ką tik paminėjot, kad laukia daug įvairiausių svarbių paskirimų, tai dėl to jau dabar vyksta. Svarbių. Taip, jau dabar vyksta. Tai mūsų konstitucija, kuri leidžia tokius konfliktus, mes dažnai džiaugdavomės, kad ji turi atsvarų sistemą, kad gerai, kad prezidentas gali dalyvauti ir vyriausybę formuojant ir dalyvauti skiriant įvairius svarbius pareigūnus. Ar mes dabar nematom priešingos situacijos, kada šita atsvarų sistema daro žalą valstybei? Čia yra dvi išeitys. Viena išeitis yra viską konstitucijoje surašyti visiškai paraidžiui ir labai detaliai instrukcijas kiekvienu konkrečiu atveju, kas vis dėlto kokios yra atsakomybės ir kompetencijų sritys formuojant vyriausybę tarp prezidentūros ir vyriausybės ir premjero. Kita išeitis yra dar radikalesnė panaikinti prezidento instituciją arba padaryti ją iš vis simbolinę, na, tokių absoliučiai vestuvių generolų, kuris net neturi teisės niekaip dalyvauti. Na gerai, o Latvijoje ir Estijoje galima vadinti grinai simbolinę instituciją prezidento, ar ne? Galime eiti Latvijos arba Estijos keliu, kur prezidentas yra renkamas parlamento, pavyzdžiui, galima eiti, aš galbūt net, jeigu taip svarstant, visiškai atitrauktai ir apsraugotai, galbūt net būčiau už tai. Arba yra kitas kelias, tai yra tokios, na, politinės kultūros kažkokios formavimo ir politinės praktikos, politinės tradicijų formavimo. Mes 30 metų jau formuojame. Taip, 30 metų mes ją formuojame ir formuojame nesėkmingai. Kaip matome, kaip tik nauja kadencija, kaip tik nauja vyriausybė, naujas prezidentas, nauji tarp jų kažkokie nusistovintis papročiai bendravimo kultūra, kuri dažniausiai nėra jokia bendravimo kultūra, tiesiog tokios muštynės, akis užakinantis uždantį. Ar tai nėra Dalios Grybauskaitės paveldas, tai ką mes matom dabar? Taip, tai ką mes matom dabar yra pastarosios, daug yra nustatyta, jinai yra
tarsi uždavus savo įpėdiniui ar įpėdiniai prieš rinkimus jau buvo aišku, kas jį bebūtų, kad tam tikras Dalios Grybauskaitės užduotas tonas ir šleifas bus. Gitanas Nausėda tarsi bando tai imituoti, bet Grybauskaitė liktai taip gaudavusi labiau, jinai atrodydavo labiau kovinga. Gitanas Nausėda šitoje vietoje, sakau, ypač to. Bet bando jis tą kovingumą perimti? Bando perimti, bet kol kas tai taip ne visai vykusiai. Galėtų jis tada, jeigu jis jau tikrai užima tokį toną ir tokią liniją, galėtų taip griežčiau ir aiškiau, taip sakant, savo tą kovinę poziciją priimti ir formuluoti. Dabar taip truputėlį dar ne visai solidžiai. Ačiū.